ką turbūt visiems matyti šitą atkarpą. Ne pirmas čia video mano yra nufilmuotas. Kapalinė vieta. Biškį reikia pavarti. Kol pavyksta nubrysti, bet... Kai pavyksta, tai būna, kad pagaunu su palu. Būna, kad ne. Žiūrėsim, kaip šiandien. Va mano akmenukas. Pavasarį jisai beveik būna visas apsemtas. Vos viršūnė kyšo. Dabar vidurvasaris. Vandens beveik nėra. Rytas išlindė. Gilu. Užsidėjau savo vieną mėgstamiausių vobleriukų. Jazūrį alminau. Nebegaminama spalva. Ir veltui labai geras vobleris. O, buvo kibimas. O, kaip gerai segė. Na, nors vieta ir graži. Bet su žuvim kol kas sunkiai. Vieną kibimą atiturėjau ryte. Švintant. O kol kas daugiau nieko. Bandysim dar prie tos salos nueiti, pažiūrėti, ir jeigu ne, gal pervažiuosiu į kitą vietą, į kitą rėvą pasižiūrėti. Lydėka blemų, nu. Ne, salatis. Salatės. O kaip ir jie. Salačiukas. Neblogas. Nu. Liuks. Gražus salatis. Gražus salatis papūnė. Galvau lydėka. Oh.
čia tai kibimas. Čia tikrai šapalagų. O. O, yra. Nu, koks yra. Ką, gražu šapalas. Va, ant tokio juodulio. Tokio juodulio. Pirmas šapalas ant šito dariuko. Nu ir nuplaukė. Nepapazavęs. Bet darant nuotrauką. Bet jau gražu šapaliukas. O galima tokį užskaityti. Bandom toliau, gal jau čia ne vienas. Buvo gal kibimas. O velnė. Tai pasakiau, kad čia jau gali būti daugiau. O, dar vienas. Buvo nusisukęs, nemačiau. Šapla, šapla. Mažesnis. Nu ką, dar vienas. Ant tokio vableriuko to paties. O, o čia tai smūgis buvo. Čia tai buvo smūgis šapalinis. Čia tai buvo geras smūgis. O, vėl savatis, nu. Pagalvojau, geras šapalas. Savačių diena. Pavyzdžiui, šitą. Auksė. Aplaukė. Ką buvo valanda X, per kurią sukybo visos žuvys. 4-5 kibimai dar papildomai vakare. Bet dabar visai žuvis nurimo. Tai reikės važiuoti namo.